Maždaug 1500 gerbėjų, gal net ir šiek tiek daugiau. Na, o yra ir nemenkas būrys iš Vilniaus atvykusių krepšinio aistruolių. Drew Gordonas deda kamuolį iš viršaus. Drew Gordonas. Laimonas Kisielius palieka už nugaros Vasilių. Drew Gordonas deda kamuolį iš viršaus. Lietuvos rytui tos prabangos įsijausti ir mėgautis krepšiniu. Čia šiandien Utenoje nebūtų netaiklus Sirutavičios metimas. Jomantas į priekį Corey Fisheriui. Fisherio reidas į baudos aikštelę. Drew Gordonas 2 taškai ir pražanga Deimo. Lietuvos ryto krepšininkai turėtų būti kupini motivacijos lipti iš tos dobės. Ir ketvirtasis kėlinys yra puiki proga tą daryti.